Svekidisi ir šiandien svečiuose turime Aistę. Aistę Mulčaitytę, kaip taip žinoma kaip Aistolė. Ir šiandien turim tokį challenge'ą iššūkį mum abiem. Man kilo idėja, kad na, du fotografai, davai pamėgink kažką dar sukurti be podcast'o. Ir man kilo ta idėja padaryti iššūkį abiems. Ir esmė būtų labai paprasta, kadangi tu daugiau fotografuoji, tu profesionalesnis, kaip tu. Aš toks šiek tiek mėgėjas, bet vis tiek surimsim pečius ir pažiūrėsim, kuris gali padaryti gražesnės 5 nuotraukas. Ir iš jūs išrinksit, kuri jums gražesnė, ir Instagramas nubalsuos, ir mes sužinosim rezultatus, o laimėtojas gaus saldžią dovanėlę. Ar reikia pasistengti? Motyvacija yra, mūsų įranga yra. Tai jau. Tik tiek, kad įranga bus ne mūsų, ne savo, o naudosim vienas kito. Atėjusiu, sužinau, kad ne tik tai turėsiu pakalbėti podcastą, bet ir turėsiu atlikti užduotę. Ir ta užduotis buvo padaryti 5 skirtingas nuotraukas, ką jau daugmaž žinojau, kai man pristatė. Bet aš nežinau, kad tai reikės daryti su ne savo fotoaparatu, o su svetimu. Ir tai buvo šiek tiek irgi naujas dalykas, nes dariau nuotraukas su Canonu, o ne su Nikonu, nes labai esu įpratusi fotografuoti su savo fototechnika. Kiekvienas fotografas turim savo įrangą ir mes įpratę jau iki kaulų atmintinai viską kaip naudotis. Ir, na, maniau, būtų iššūkis, jeigu tu negalėtum naudoti savo įrangą, bet galėtum ir turėtum naudoti kito žmogus įrangą. Tai toks tam tikras šokas persiorientuot, persižiūrėt, nes vis tiek ir viewfinderiai skirtingi, kaip mes pradėjom daugiau fotografuoti ir yra tam tikrų šokų, su kuriais tiesiog turi susitaikyti. Mano Canonas, mano širdis ir laimė bus savo rankose. O mano Nikonas bus tavo rankose. Nikoną, manau, labiau bijau negu tu mano Canoną. Manau, jo. Bet tikėsime, kad viskas bus gerai. Ir aš būsiu tavo modelis, tu būsi mano. Pagrindinė esmė buvo, kad mums reikia sukurti 5 nuotraukas. Tai mes galų gale pasirinkom portretą, šešėlį, spalvą, makro iš arti ir nude. Temos buvo gan paprastos, nes atėjusi galvojau, kad gausiu visiškai keistas, meniškas temas, ten harmoningas, ten jausmas ir visokios sudėtingos temos, kurios reikės galvoti, kaip įgyvendinti, reikės daiktų daug, ar reikės laiko tiesiog suprasti, bet temos buvo labai paprastos. Tai čia buvo palengvinimas, kad galėčiau padaryti užduotą. Nes jas sutvarkysim ir po podcast'o mes sužinosim, kas yra laimėtojas ir kas gaus dovanę. Tai va to ir pradedam ir einam prie darbo. Procesas toks įdomus, kaip iš modelio perspektyvos, kai mane fotografavo, na, tai man yra įdomu, nes, kaip ir minėjau, iš tos perspektyvos aš nesu matęs ir nesu modeliavęs. Bet Aistė gal lengvai su manim susitvarkė, mes nekūrėm kažko labai skirtinio ar kažko sudėtingo, tiesiog turėjom temas ir paleisėjom. Man labai patiko spalvų tema, man turbūt labiausiai patikusi tema buvo spalvų. Nes galėjau pažaisti su šviesom ir su šešėliais ir su spalvom. Ir tie šešėliai gavosi tokie spalvuoti. Man labai patiko nuotrauką ir aišku, jas pamatysit. Kaip ne fotografų, nes tai nėra mano pagrindinė sritis, mano pagrindinė darbo sritis yra video montavimas. Tačiau tai buvo išties man smagu pažiūrėti šono ir kaip dirba kitas ir pasisemti patirties. Ir mes užkoliuose šiek tiek pamatė mano nuotraukų, mes pakalbėjom ir tą tikrai vertingų patarimų. Ir kaip buvo sutarta, mes nusprendėm Instagramo žmonėms, Instagramo sekėjams, nuspręsti, kurio nuotraukos yra geresnės ir kas turėtų laimėti. Na ir pabaigus retušavimo darbus, aš sukėliau istoriją ir mes pradėjom daryti podcast. Podcast'o pabaiga ir mes turime rezultatą. Mūsų pirmoji kategorija – portretai, kas laimė? Nežinau. Spek. Gal jūs? Taigi, dėja, laimėjai tu. Kaip keista. Paplokime 76%. Ir žymiai norėčiau perdaryti portretą, bet aišku, neturim ten visos dienos, tai padariau tokią verslinę nuotrauką. Tai antroji mūsų buvo spalva.
Ir laimėjai 71%. Kažkaip 70 dominuoja, kažkaip praskaičiau. Trečioji kategorija – šešėliai. Čia jau tikrai nusirašau save, neverta apdovanojimo, nieko gero nebūtų. Tačiau vienu balsu laimėjai. Va, va, va. Tik tais vienu, nes man tai irgi nepatiko. Galbūt labiau būčiau pasistengusi ir kitaip pateikusi šešėlio nuotrauką, nes tai man nebuvo, retušuojant ypač nepatiko. Žinau, kad būčiau galės geriau padaryti. Taigi turime close-up makro nuotrauką. Irgi laimėjai. Ir mūsų paskutinė nuotrauka, nude, intimesnė nuotrauka. Ir laimėjai. Labai smagu. Taigi, žmonės nusprendė, ir kas mes tokie, kad stotume prie žmonių valią. Taigi, pirmą norėčiau padėkoti už tai, kad atvykai, už tai, kad sudalyvavai. Ir na, jau toks laikotarpis, ir na, tiesiog simbolinė dovanėlė. Ačiū labai, ja, tu kaip tikram TV šou pasijutau. Ir aišku, esi laimėtoja. Tada štai tavo prizas. Ačiū, ačiū, ja, tau. Na ir visose kategorijose Aistė laimėjo. Aš arčiausiai buvau tik šešėlių tema, kurioje vieno žmogaus paspaudimo, vieno balso persvarą jį laimėjo. Čia buvo viskas gan greitai. Ir susimetimo technika, ir retušavimo negalėjau savo padaryti. Čia, manau, suprantamas dalykas. Tai va, tai aš manau, kad pasistengus tikrai buvo galima daugiau išpešti iš viso šito ir sukurti geresnį rezultatą. Bet kai reikia viską greitai padaryti, tai aš ganėtinai džiaugiuosi, kad išėjo šitaip jau vieną. Bet jo, aš labai savikritiška galbūt šitą atžvilgiu, tai manau, kad jums patiks ir tai, kas išėjo. Aš jai sakiau ir man netikėjo, aš noriu, kad tu laimėtum. Pabūtent šitas procesas, ne kiek kas laimi, kas nelaimi, bet tai, kad mes padarėm šį projektą, mes stengiamės, kūrėm įvaizdžius. Ir visa tai, kaip mes studijoje judėjom, kaip viskas keitėsi, dinamika. Kai aš buvau modelis, kai fotografavau ir kai aš fotografuoju, buvo modelis. Man ši patirtis tikrai patiko ir labai faina yra sukurt tokio tipo iš vis videoklipą, tokį projektuką, jeigu galima jį taip pavadinti. Ir manau, tai liks su manim ir tai liks YouTube kanale per amžius ir kažkada galėsiu aš atsidaryti į pažiūrėti, galbūt nusivilti dėl kokybės ar dėl viso to, arba galbūt pasidžiaugti, kad mes kažką tokio sukūrėm. Šiame YouTube'os kanale planuoju daugiau kūrybiškų projektų, tokių trumpų filmų, idėjinių, taip pat ir podcastų, tikrai siūlau prenumeruoti. Na ir susitiksime kitam videoklipą. Iki!